mokyklą atėjau, būdama 20 metų, pabaigus 12 klasių, jau įstojau ir mokytis kirpėjos specialybės. Mokytojai visi, kuriuos sutikau, buvo labai dosnus žiniomis, jie užteisė mums tokį gerą užtaisą ateities planams. Ir, žodžiu, pasijaučiau neapsirikusi pasirinkus šitą specialybę, kuri ir dabar dar teikia malonumą. Taip kad mokykla įdėjo nemažą indėlį į mano gyvenimą. Metus laiko tikrai siekiau, mokiausi, ėmiau viską, ką davė. Tiesiog galimybės buvo suteiktos tokios, kad galima buvo lankyti ne tik pamokas, bet ir stebėti meistro darbą, jam asistuoti. Tai tik pajautusi, kad galiu dirbti, kad noriu dirbti, iš karto ėmiausi tų visų darbų. Aišku, mokytojai tam pritarė, visa vadovybė iš tikrųjų padėjo, nes būdavo ir galimybės dalyvauti kažkokiuose renginiuose, padėti užkulisiniuose darbuose. Darbas atėjo savaime, kažkaip tai prasidėjo darbai čia, šitoj klasėje iš tikrųjų, lygiai toj pačioj, kur dabar esu. Tai po truputėlį atsirado tie klientai ir kas įdomiausia ir kas smagiausia iš tikrųjų yra, kad tie klientai, kurie atėjo čia, aš dar juos ir dabar turiu. Tai man toks labai geras dabar jausmas iš tikrųjų čia stovi. Atskiras naujas konkursuose dalyvauti, pradedant nuo tokio didžiulio grandiozinio, tai buvo pasaulinio lygio, pasaulio MC organizuojamas čempionatas Paryžiuje, kur tikrai tų įspūdžių buvo labai daug ir pačiai dienai tikrai, bet yra ką prisiminti. Tada sekė kiti konkursai, kurie buvo Vienoj, Austrijoje, aš kažkaip daugiau susiakcentavau tuo laiku į nuotakų kategorijos šukuoseną, kur buvo galimybė save parodyti. Taip pat buvau Dubline, man pasisekė užimti prizines vietas, parsivežti keletą medalių. Ir taip viskas rutuliojasi vis tolyn. Dabar truputėlį jau, kaip mes sakom, užleidžiam pozicijas jaunai kartai, nes ruošiu mokyklos mokinius tiem patiem konkursam, per ką tu pats perėjęs. Visą laiką netgi sakau ir dabar, kad tenka kalbėti su mokiniais, su jaunesniais savo specialybės atstovais, kurie klausia, kad viską man daryti, man liepia stoti, mokytis aukštojo mokslo. Aš laiką sakau, kad mūsų darbas yra tikrai nekiek nemenkesnis, mūsų išsilavinimas, kadangi visi žmonės būtent ir kreipiasi į kirpėją. O jau koks tu būsi didelis ar aukštas, kiek tu daug pasieksi, tai yra jau kas kita. Dar aš laiką sakydavau ir sakau dabar, kad kiekvienas konkursas, kurį mes dalyvaujam, kuriame mes kažką pasiekam, tai būtent ir yra kaip vienas aukštasis išsilavinimas. Nes mes gaunam tokią dozę žinių savo srityje, kad dar reiktų gerai pagalvoti, ar aukštajam besimokantys žmonės specialistiškai gauna tiek žinių, būtent susijusi su darbu, tiesioginiu darbu, kur tau kiekvieną dieną gali, kur tu gali naudoti tas žinias įgūdžius tos visus.